Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Aš labai laukiau šito video, tai labai džiaugiuosi, kad pagaliau sėdžiu čia ir jį filmuoju. Šiandien išbandysiu naujus makiažo produktus. Man asmeniškai tokie video yra patys mėgstamiausi. Aš galėčiau makiažą pirkti ir pirkti, testuoti ir testuoti. Ta prasme, aš galėčiau senų produktų turbūt net nenaudoti, visą laiką imti kažką naujo ir vis kažką bandyti. Man tas žiauriai patinka, kaip ir eksperimentuoti su pačiu makiažu, taip ir eksperimentuoti su produktais. Šiandien bandžiau pasidaryti natūraliai krentančias garbanas, kadangi manau, kad mano įvaizdis šiandien bus toks vasariškas, persikinis, rožinis, bent jau aš kažką tokio įsivaizduoju ir norėčiau kažką tokio daryti. Ir lygiai taip pat manau, kad šitie visi produktai labai tiks tokiam įvaizdžiui sukurti. Nežinau, ar man gavosi tas garbanas. Aš galiu pasidaryti paprastas garbanas, bet tas tokias bangeles man pasidaryti yra labai sunku. Ir dabar, kad žiūriu į veidrodį, matau, kad šita pusė mano plaukų yra geltona, o šita balta. Nes aš naudoju mėlyną šampūną savo plaukam, kad jie būtų ne geltoni, o šiek tiek pilkesni, net kartais būna mėlyni. Tai dabar žiūriu, kad šita pusė balta, o šita geltona. Jūs matot? Ar man čia taip tik tais atrodo, ar gal čia taip apšvietimas tiesiog krenta? Galima sakyti, kad bus grinai pilnas veidas vien tik naujų produktų. Turiu tik tais keletą produktų, kurie bus seni, tai labai nekantrauju išbandyti juos ir sukurti kažkokį įvaizdį. Vis dar jaučiu tą nostalgiją makiažui ir vis dar pasilgau dažytis, nors praeitam video jau pasidažiau, bet atrodo neužtektinai. Vis tiek, kai esi įpratęs dažytis bent jau porą kartų į savaitę, bent jau kai filmuoju video, o dabar nesidažiau 3-4 savaitės. Tai atrodo tiesiog norint įsėsti ir kažką kurti ir daryti ir dažyti. Dar pamiršau pasakyti, kad net porą šepetėlių nusipirkau, bet tik tai du. Dar vienas dalykas, kurį norėjau pasakyti prieš pradedant dažytis. Man jisai yra savaime aiškus, bet aš su laiku vis pradedu suprasti, kad kai kurie dalykai, kurie galbūt atrodo man, kad yra savaime aiškus, visai nėra savaime aiškus ir dauguma žmonių nežino ir gali pagalvoti visai kitaip. Tai tiesiog norėjau pasakyti, kad visi šiti nauji produktai yra pirkti mano, kaip ir absoliučiai kiekvienas produktas, kurį aš turiu. Man jokia kompanija nedovanoja ar nesiunčia jokių produktų ir iš tikrųjų neturint galimybę gauti dovanų, kadangi esu sulaukusi nedaug, bet keletos žinučių, kad galbūt norėčiau kokių šepetėlių ar makiažo produktų nemokamai, aš atsisakiau. Ir kiekviena man parašęs kompanija yra pranešus, kad aš neprivalau nieko meluoti, aš neprivalau kelti posto ar storio ar nieko panašaus, aš galiu su produktu daryti, ką noriu, jie tiesiog nori man kažką padovanoti. Kitiem tai pasirodės juokinga, bet aš turiu savo tokį mąstymą ir savo politiką. Kai aš pradėjau daryti YouTube'ą, aš sau išsikėliau klausimą, kodėl aš tai darau. Ir niekada mano tikslas nebuvo iš to uždirbti ar gauti nemokamus produktus. Žinau, kad dauguma pradeda filmuoti, ypatingai YouTube video vien tam, kad gautų kažką nemokamai. Mano toks tikslas nėra, nors aš ir nesu jokia influencerė, bet tiesiog žinau, kad kai kurie žmonės, kurie turi tikrai nedaug prenumeratorių ar nedaug sekėjų Instagram'e, vis tiek gauna tos nemokamus produktus. Mes dabar gyvenam tokiuose laikuose socialiniai erdvėj, kad tikrai negali beveik nieko pasitikėti. Kas įkelia kokį makiažo produktą ar veidodos priežiūros produktą. Tikrai labai sunku pasakyti, ar žmogui tikrai patiko tas produktas, ar galbūt jis įgavo nemokamai, ar nežinau, jam sumokėjo ar dar kažką. Aš iš tikrųjų beveik nepasitikiu niekuom, nebent tai yra man pažįstamas žmogus arba mano draugė. Nes tiesiog aš jau esu įpratusi, kad influenceriai, instagrameriai ar youtuberiai visada gauna tuos pačius produktus ir kažkodėl visada jiem viskas labai patinka. Kai kurie netgi panaudoja produktą tikrai du kartus ir jau sako savo nuomonę apie produktą. Man asmeniškai tai yra nesuprantama, galbūt tai yra įmanoma ir aš suprantu, kad mes visi esam skirtingi, bet kad aš susidaryčiau nuomonę apie produktą ir nuspręšiu, ar man jisai tikrai patinka ar ne, gali praeiti mėnesis ir daugiau. Ir net būna kartais taip, kad produktas žiauriai patinka porą mėnesių, bet tada ateina diena, kai naudoju ir nesuprantu, kodėl man anksčiau patiko, nes tiesiog iš niekur pradeda nebepatikti, aš matau tame produkte vien problemas. Galbūt dėl to, kad išbandau kažkokį kitą geresnį produktą, galbūt dėl to, kad mano oda tuo metu pasikeičia, ar nežinau, kažkas pasikeičia mano galvoje ir man tiesiog tas produktas nepatinka. O kadangi aš labai myliu makiažą ir aš noriu skleisti kažkokią naudą su savo kanalu ar savo Instagramu, aš nusprendžiau viską daryti pati, kad jūs visada žinotumėt, kad bet kokį produktą, apie kurį šneku gerai ar blogai, nusipirkau aš pati
ir išleidus tam tikrą pinigų sumą ant kažkokio produkto, aš nustatau, ar buvo verta ar ne. Galbūt kartais, kai gauni kažką nemokamai, tu neįvertini to ir tau atrodo, kad jo, šitas produktas labai fainas ir labai geras, o jeigu būtum iš tikrųjų išleidus pinigus ant to produkto, vėliau galbūt galvotum, nu kai baigsis, tikrai nepirksiu, nes šitą produktą perkant pačiai, tai, nu, gal jis nėra ir toks labai wow. Šitą mini istoriją sakau tiems, kas mane žiūri pirmą kartą, arba galbūt kas neužsiciklino šito fakto jau labai senai. Ir dar dėl to, kad šiandien naudosiu porą naujos kolekcijos Nixo produktų, labai daug kas Instagram'e jos gavo, lygiai taip pat ir dabar visi gavo Elfo produkciją, ir aš irgi kaip tyčia pirmą kartą dabar irgi nusipirkau porą Elf produktų, bet man atrodo, jie yra kitokie nei kad influenceriai gavo Instagram'e, bent jau kiek aš mačiau, nu bet vienu žodžiu. Turėkit omeny, kad jeigu man kažkas patinka ar nepatinka, tai yra nuoširdu. Taip pat, kad jeigu man patinka, tai nereiškia, kad patiks jums, ir jeigu man nepatinka, nereiškia, kad nepatiks ir jums. Nu vienu žodžiu. Pradėsiu, sakyčiau, gal vėl nuo akių ir vėl klijuosios lipnę juostelę. Tai pirmas produktas, kurį naudosiu, yra paletė iš Juvia's Place. Štai tokia, čia yra jos pakuotė ir išėmus atrodo lygiai taip pat. Aš jau ją iš tikrųjų buvau išėmus pasižiūrėti, bet aišku, aš dar jos nenaudojau. Man šitą paletę iš karto priminė Colourpop paletę iš viso įpakavimo, iš absoliučiai visko iš vidaus. Galėjau rinktis tarp labai daug palečių, nes jie turi jų tikrai daug ir visokiausių spalvų. Ir kaina tikrai šitos kompanijos yra prieinama, dar plus buvo nuolaida, tai iš viso žiūrėjau gerai. Įmiau šitas spalvas, nes man labai patinka tokios rožinės, šiek tiek persikinės spalvas. Ir yra pora sidabrinių. Vienu žodžiu, aš matau labai daug įvaizdžių, tokių paprastų ir elegantiškų įvaizdžių su šita palete. Kažkaip pagalvojau, kad galbūt šita paletė gali tapti mano vasaros naudojama labai paletė, nes jinai man grinai pasižiūrėjus primena kažkuom vasarą. Dabar galvoju, kokią spalvą. Ar šitą, ar šitą. Nes viena yra tokia, sakyčiau, nugesinta rožinė, o kita tokia ryškesnė rožinė. Imu tą nugesintą, štai šitą. Ir pradeda sklaidyti čia nuo kampo. Šitą įvaizdį tikrai noriu daryti labai natūralų. Tai galbūt tiek daug šitos paletės ir neišnaudosiu. Bet sekit mane Instagram'e ir tikrai pasidalinsiu savo nuomonę ateityje apie šitą paletę. Kol kas tai sklaidosi labai labai lengvai. Dabar paimsiu tą tokią kaip oranžinę. Ir galvoju, kad tiesiog šiek tiek suliesiu šitas spalvas kartu. Nu va, viskas išsisklaidė labai gerai ir dabar imsiu šitą rožinę spalvą, šiek tiek su pirštu. Kaip gražiai atrodo. Ir dabar paimsiu šepetėlį ir su šepetėliu tiesiog paryškinsiu vietas, kurios noriu, kad būtų ryškesnės. Ir dabar turiu vieną pieštuką iš Lorelio. Tai čia yra rudas akių pieštukas, Le Smokey vadinasi. Ir jisai turėtų būti labai lengvai išsklaidomas. Šiaip tepasi labai labai minkštai, toks kreminis, tai tikiuosi, kad su juo problemų nebus. Ir dabar pasimsiu savo šepetėlį mėgstamą tokiem dalykam ir pabandysiu šiek tiek prasklaidyti ir tiesiog įdomu, kas gausis, ar išeis ar neišeis. Nu, žinokit, prasisklaidę irgi sakyčiau labai neblogai, tik tais labai įdomu, kaip laikysis per dieną, ar nesištampuos ant voko. Užsilenksiu blakstienas dabar. Ir kitas produktas, kurį dabar naudosiu, tai yra tušas ir jis yra iš Milan. Iš tikrųjų, manau, galiu jau ir klijuoti čia. Aš apie šitą tušą irgi iš tikrųjų nesu girdėjus nieko, nei gero, nei blogo, apskritai nieko nežinau apie jį. O jo plunksna atrodo štai taip. Nėra per didelė, bet nėra ir labai maža, tokia per vidurį. O šitas tušas, kiek aš pamenu, turėtų duoti viską. Ir apimti, ir ilgumą, ir užriesti, vienu žodžiu, viską. Užtepiau beveik 3 sluoksnius ir ką galiu pasakyti, kokie mano pastebėjimai. Pirmas dalykas, tai žinot, kaip nauji tušai būna labai skysti ir būna žiauriai daug pertekliaus, tai su šitu tušu taip nebuvo. Sakyčiau, kad labai gerai atskyrė blakstienas, apimties davė, bet mano Essence tušas iš tikrųjų duoda kur kas daugiau apimties. Sakyčiau, kad prailgino blakstienas, tai man patinka, atrodo blakstienas gražiai, bet nėra taip, kad būtų kažkas labai ypatingo. Tai su akim jau kaip ir baigta ir pereinam prie veido. Tai pirmas dalykas, kurį naudosiu, tai yra tokia kaip ir bazė, sakyčiau. Tai čia yra iš Milani Soft Focus Glow kažkas.
Čia yra luminizeris. Aš šitą esu jau labai labai senai pas kažką mačiusi, tik tais neatsimenu pas ką, bet pas kažkokią užsienio youtuberę. Jinai jį lygino su, man atrodo, Charlotte Tilbury kažkokiu produktu. Labai keista, kad tas produktas turi pompą, dažniausiai turi išspaust produktą. Jisai turėtų suteikti labai natūralų ir tokį kaip šlapę įvaizdį ir turėtų lygiai taip pat šiek tiek išlyginti veido odą. Jisai turi hialurono rūgšties, turi rožių vandens ir turi agurko. Raminančio agurko. Tai aš nežinau, ar man tept ant viso veido, nes aš turiu šiek tiek dėmių ir čia prisižiūrėjau. O, tiek užtepsiu. Ir jisai turi spalvą. Mano spalva šita yra 01 Nude Glow. Bet turėjo daugiau... Ohohohoho. Čia kaip pudra. Man atrodo, naudosiu čia tetėlį šitam dalykui. Jūs pažiūrėkit, kaip šviečia. Oho. Labai nori produkto panašaus į MAC'o Strobe Cream. Tik tais, kad dar labiau švietėtų ir kad galėčiau jį naudoti kartais net ir vieną. Kadangi jisai turi tokią rudą spalvą, o MAC Strobe Cream yra auksinis ir jisai turi šiek tiek tokių mažų blizgučių. Aš be žodžių, kaip nesveikai gražiai atrodo. Sėdžiu čia, tepu ir tepu ant viršus, nes man ant tiek gražu. Aišku, dabar atrodo gal kiek šlape, bet pavyzdžiui, vasarą jau kai būsiu įdegusi labiau, tai aš įsivaizduoju, kad šitą produktą tiesiog be jokio makijažo užtepti ant žandų, ant nosės, ant kaktos, šiek tiek uždažyti kažkokius spuogus, jeigu yra, ir viskas. Visiškai neturi jokių blizgučių, vien toks šlapias iluminatorius ar tiesiog spindesys kažkoks. Tai aš nusipirkau šitą iš NYXO Bare With Me pudrą ar kremą, kuri yra kaip pudra, kažkas tokio. Labai daug kas mačiau, kad naudoja ir daug kam patinka, kad labai natūraliai atrodo ir sudėtis yra visai nebloga, tai vat dėl to ir pasiimiau. Bet šitas produktas tai neturi pompos, o vat galėtų būti atvirkščiai, man labiau patiktų, jeigu jisai turėtų pompą, o šitas neturėtų pompos. Ir kad dengti, naudosiu naują šepetėlį, nusipirkau iš Morphe E44 ir man kur kas labiau patinka jo forma, nei kad šito Zoeva šepetėlio, kurį irgi nesenai pirkau, kad dažytis pudrai. Matot, koks skirtumas. Šitas yra kur kas puresnis ir jis toks švelnesnis ir man atrodo, kad su juo bus daug lengviau pasidažyti lengvą tokį makiažą, tos pudros per daug neprikrauti ir nepadaryti, kad jinai būtų pilnai maskuojanti, nes šitas yra toks, sakyčiau, gan kietas ir su juo kažkaip pasidaryti lengvą makiažą yra gan sunku ir ne su visom pudrom man jisai tinka. Tai šitas šepetėlis kol kas dar yra mano testuojamas, bet iki dabar tai 50/50. Man atrodo, žinokit, kad spalva bus kaip tik. Wow! Šiek tiek galbūt ties kakta išryškino sausas vietas, bet aš čia nesu tikra, nes mano oda iš tikrųjų buvo gan sausa dabar porą dienų. Bet bendrai paėmus, aš labai nedaug tepiau ir šitas duo man labai patinka. Šitas šepetėlis žiauriai maloniai sklaido ir aš galėjau pasidaryti labai labai lengvą maskavimą. Net mano strazdanos šiek tiek irgi matosi ir mano dėmes matosi, bet aš labai viliuosi, kad jų greitų metu neliks. Tai nebus problema, nors ir dabar iš tikrųjų man zinjus žinot, kad man su to maskavimu. Aš kartais maskuoju, kartais nemaskuoju, nebėra mano oda tobula, kokia buvo prieš metus laiko ir yra kaip yra. Tai dabar turiu du maskuoklius. Vienas yra iš Elfo. Tapsme, net nežinau iš tikrųjų, koks yra jo pavadinimas. Ir kai įmiau jį parduotuviai, man jisai atrodė labai šviesus, plus spalva yra Ivory, tai turėtų būti labai šviesi, bet atidarius, nežinau, man jisai atrodo labai per tamsus. Tai aš manau, kad aš kažkada ateity pasakysiu jums, kaip jisai tepas ir šiaip jisai man yra šiek tiek toks rožinis ar persikinis. Tai nežinau, kaip aš su juo draugausiu, bet kažkada ateity kaip nors rasiu, kaip jį panaudoti ir pranešiu jums. Ir kitas maskuoklis yra iš NYXO, Born to Glow. Tai jau apie šitą maskuoklį tikrai labai daug kas būsit girdėję ir daug kas būsit matę, nes čia yra vienas iš tų pavyzdžių, kur sakiau, kad dauguma influencerių gavo visą šitą kolekciją. Ir kiek mačiau, visiems labai patiko, nežinau kiek teisybės, kiek ne, galbūt kai kuriem tikrai patiko, kitiem ne, nežinau. Tai nusprendžiau pati pabandyti, labai norėjau kokio maskuoklio, kuris būtų nematinis, o toks lengvas. Vienu žodžiu, dabar vasara, tikrai norisi kuo lengvesnių, natūraliau atrodančių produktų. Spalvą pasiimiau, manau, gan šviesę, tai žiūrėsim, kaip čia bus. O spalva, man atrodo, iš tikrųjų bus gal ir nebloga. Nu, maskuoklio prisivariau iš tikrųjų gan nemažai, palyginus, kad norėjau darytis natūralų įvaizdį. Atrodo
atrodo tarsi šiek tiek šlapias ir visiškai nesubėga į raukšles po akim. Nu, kol kas tai man patinka. Kas čia darosi, kad visi produktai patinka? Kažkas čia ne taip. Turiu iš Nikso kažkokius skaistalus šlapius. Jie atrodo štai taip, čia man atrodo yra labai labai sena kolekcija. Man atrodo spalva visai nebloga. Ir dabar su kempinėlė įtapšnosiu. Ant kaktos gal nelabai, nes paryškina tekstūrą, bet čia taip. Man patinka. Turi labai, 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 labai minimaliai blizgučių. Tai dabar, man atrodo, ir užfiksuosiu veidą. Tik tai dabar žiūriu, kad tik nepraleisčiau kokio šlapio produkto. Ne, man atrodo viskas. Ir dabar bronzinsiu veidą ir tai darysiu su nauju produktu iš Milani. Labai norėjau išbandyti. Čia yra Milani Baked Bronzer. Atrodo štai taip ir jisai turi tokių auksinių švytinčių dalelių. Tai turi dar veidrodėlį ir tokį šepetėlį, bet aš tą šepetėlį nenaudosiu, nes su fanė tokių šepetėlių ir juos apeinu. Ir prakalbus apie šepetėlius, dar vienas naujas šepetėlis yra iš Morphe R10. Čia yra kontūravimo šepetėlis, jisai yra natūralaus plauko, bet aš jo nenaudosiu. Šį kartą, nes aš nekontūruosiu veidą su šitu produktu. Aš noriu tik tais pasibronzinti lengvai ir pasimsiu kitą šepetėlį irgi iš Morphe. Nu ir žiūrim. Šiek tiek bronzeris yra toks oranžinis, nežinau ar jūs matot, bet man patinka dėl to, kad aš vis tiek esu dabar labai balta ir aš jį norėsiu naudoti, kai būsiu labiau įdegus ir tada puikiai tiks, aš manau. Šiek tiek matosi ir tai, kad jisai yra blizgantis, bet ne per daug ir atrodo tikrai natūraliai, nu vienu žodžiu man patinka. O sklaidės iš tikrųjų labai lengvai palyginus, tikrai, nes aš čia šitam žandui buvau labai daug privarius vienu momentu, nes nežinau, kiek yra pigmentuotas produktas, tai per daug paėmiau, bet vėliau prasklaidžiau ant viso likusio veido ir, sakyčiau, išsisklaidė tikrai labai neblogai. Ir dabar turiu dviejus skaistulus, vieni irgi yra iš Nikso, čia yra tiesiog powder blush, tokia kaip violetinė net spalva. Man šiek tiek primena Narso orgasmo skaistulus, labai labai panaši spalva, irgi turi tokių auksinių švytinčių dalelių. Gal net tiek švyti auksiniam dalelėm kaip Narso skaistalai, bet labai panašus. Ir tada kitas produktas, kurio iš tikrųjų labiausiai norėjau ir kurio labiausiai laukiau ir nuo jo ir prasidėjo mano visi šiti pirkiniai. Tai yra iš Milani Luminoso skaistalai populiariausiai. Tai labai nekantrauju išbandyti ir iš tikrųjų labai noriu išbandyti ir tuos skaistalus. Matot, kaip skiriasi spalvos. Man atrodo, kad bandysiu Milani. Ir dar noriu šiek tiek čia, kadangi darysiu netikras strazdanas. Nesveikai graži spalva, neperiški, turi spindėjimo ir apskritai mano oda taip gražiai spindė. Aš taip norėčiau neturėti šitų dviejų nesąmonių čia ir viskas taip gražiai atrodytų. Gal reikia šiek tiek paimti jų, bet jau čia gal bus per daug. Nu, gal šiek tiek labai nedaug. Nu, labai daug pas mane skaistalų, bet iš tikrųjų tai man iš dalies ir patinka realiai, atrodo tai tikrai labai gražiai. Ir iluminatoriui naudosiu iluminatorių iš Elfo. Tai jisai atrodo štai taip, aš vėlgi nežinau koks jo pavadinimas. Žinau tik tai spalvą, viską paliksiu ant ekrano ir apačioje aprašyme. Kažkaip ant šepetėlio atrodo, kad visai nepasiima. Atsiimu savo žodžius, nes labai spindi, nežinau, jūs matot, bet o dieve. Turi blizgučių labai minimaliai ir tikrai nesitikėjau, kad tai patiks. Ir dabar turbūt pasibaigsiu akis pirmą, tai vėl pasimsiu Juvia's Place paletę ir spalvą gal dabar jau šitą rožinę. Ir dabar pasiemu sklaidimo šepetėlį, tiesiog prasklaidau, kur dabar mano iluminatorius, ką tik naudojau. Į akių kampus man šitas iluminatorius nelabai patinka, nes jisai atrodo grinai geltonas kaip šešėlis. Dabar man atrodo atėjo eilė antakiams. Antakiams irgi turiu iš Elf produktą. Tai čia yra ir pravedimas, ir antakių gelis viename. Ir pirmą pabandysiu pasidažyti su juo, kad pamatyti kokią tekstūrą, kokią spalvą ir visą kitą. Ir tik vėliau, manau, eisiu su želė ant viršaus. Šiaip man atrodo, kad spalva turėtų būti gera, nes jinai tokia atrodo gan šalta.
pasitepė labai gražiai, man patinka spalva, labai panaši spalva į mano Benefit kabraugėlį. Tik tais, kad kai sušukavau vėliau plaukus, atrodo, nušukavau ir visą produktą. Tai nežinau, kaip laikysi šitas produktas, jeigu šiek tiek pašukavus, jau beveik viskas nusivalė. Tai dabar pasimsiu šitą Schwarzkopf produktą ir pakelsiu visus plaukus. Nežinau, kaip į Lietuvą važiuosiu iš tikrųjų 2 savaitėm, nepasiemus šito produkto. Man atrodo, reiks mamai nupirkti. Dabar ką labai noriu padaryti, tai pabandyti pasidaryti strazdanas netikras. Jokingiausia yra tai, kad aš šiaip turiu strazdanų. Dabar jos taip nesimato, bet anksčiau labai labai matydavosi. Ir aš jų negalėdavau pakęsti. Bet dabar man visai pradėjo patikti. Gal dėl to, kad dabar mada ir kažkaip visur žiūri ir taip atrodo visam tinka ir noris, kad ir tau tiktų. Ai, ir tarp kitko, šitas produktas nėra naujas, čia yra senas. Mačiau, Caitlyn Lights turi labai fainą produktą grinai strazdanom padaryti. Tai vat, jinai tai geras pasidaro. Dabar pasidažysiu su 2 pieštukais lūpas. Vieną naudosiu tokį kaip neutralų kūno spalvos iš šonų ir tada per vidurį štai šitais yra toks rožinis. Man labai patinka, koks miksas gavosi naudojant šitus 2 pieštukus. Ir dabar turiu 2 lūpdažius. Vienas yra iš Elfo, irgi kažkoks lūpdažis, nežinau, niekas neprašyta. Ir ta spalva yra tokia, sakyčiau, man atrodo, kad man jinai čia visai dabar tiktų. Tokia gesinta rožinė, gal šiek tiek net į, gal rožinė gesinta, kažkas tokio. Tada kitas lūpdažis, kurį turiu ir kurį jau norėjau žiauriai senai išmėginti, bet niekur parduotuvėse nerasdavau pirkti, nes bent jau pas mus mano mieste parduotuviai nėra šito produkto, yra tik tais matiniai lūpdažiai, bet blizgančių nėra, tai yra iš NYXO Butter Gloss. Jau apie šitą blizgį aš irgi esu belenkiek prisiklausius ir visi labai giria, visiems labai patinka. Tai aš radau internetu ir pasiėmiau tokią spalvą. Kažkaip internetu atrodė jinai ne tokia ryški rožinė. Dabar net nežinau, ar čia iš viso tiks. Tai galvoju, kad pradėsiu gal su Elfo lūpdažiu. Tai šitas lūpdažis yra toks šiek tiek kaip violetinis. Šiaip atrodo labai gražiai lūpos, bet man jos čia prie akių įvaizdžio, manau, nelabai tinka. Kažkaip norėtųsi labiau kažko rožinio ir aš manau, kad šitas turėtų čia labiau tikti. Man šitos lūpos čia visai nepatinka. Ir aš galvoju, kad reikia nusivalyti. Pasidažiau su šitu Dioro blizgiu ir man kur kas labiau patinka. Tai iš tikrųjų galiu pasakyti tiek, kad man beveik viskas čia patiko. Porą produktų labiau, porą produktų mažiau. Bet aš manau, kad po savaitės, kai keliausiu į Lietuvą, pasiimsiu daugumą šitų produktų, kad vat kaip tik galėčiau būdama Lietuvoje juos ir patestuoti, nes vis tiek Lietuvoje, manau, būsiu su makijažu vos ne kiekvieną dieną, nes vis kažkur varysiu ir norėsiu pasidažyti. Ir jo, man labai patinka, kaip gavosi makiažas, iš karto nuotaika geresnė, kai pasidažai ir makiažas gaunasi geras ir beveik nei vienas naujas produktas nenuvylė. Jeigu esate bandę ar naudojate kažką iš šių produktų, būtinai praneškite komentaruose man, ką apie juos galvojate, arba galbūt ką norėtumėte labai išbandyti. Ačiū labai, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad patiko šitas video, kad buvo įdomus ir naudingas ir tikiuosi susitiksime kitame. Čiau!